sveikinuosi su mūsų viešnia Inga, interjero architektė. Sveiki, Inga. Sveiki, aš esu Inga Stanevičienė, interjero architektė iš Ingos Stan dizaino studijos. Kalbėsime apie kilimus. Manau, tikrai artima tema tiek jums pačiai, tiek ir klientams. Šiandien vyrauja šiuolaikiniai interjerai. Koks tas yra vis tik tai šiuolaikinis kilimas šiuolaikiniuose namuose? Taip, tai šiuolaikiniuose namuose šiuolaikinis kilimas tai iš tikro vyrauja tendencijos neutralių spalvų, natūralių tonų bei natūralių medžiagų. Tai kilimas interjere reikalingas ar ne? Mano nuomonė tikrai reikalingas kiekviename šiuolaikinėme interjere kilimas kaip interjero detalė. O kaip teisingai pasirinkti kilimą kiekvienai erdvei? Čia tikrai labai aktualus klausimas, kaip teisingai pasirinkti, nes labai priklauso nuo patalpos dydžio ir jūsų interjero stilistikos. Tai kaip pavyzdys, renkantis kilimą, turit labai atsižvelgti į savo baldų išdėstymą, nes pavyzdžiui, svetainės zonoje renkantis kilimas pilnai turi būti po svetainės minkštąja dalimi, turi, jei dar šalia yra fotelis ar staliukas, tai pačiai turi pilnai būti po baldais. Jei tai yra valgomojo dalis, valgomo stalas su kėdėmis, tai kilimas tai tikrai turi būti po visais baldais kaip stalu ir kėdėmis. Yra dar ir mažų gabaritų kilimų, tai juos mes naudojame dažniausiai vonios kambariuose bei miegamuosiuose kambariuose prie lovos. O kaip su takais, ar jie vis dar aktualūs takai namuose? Takai namuose naudojami dažniausiai koridoriuje, prieškambaryje bei prie virtuvės darbastalio. O prie ko reikėtų derinti kilimą, jį renkantis, ar prie grindų, ar prie interjere vyraujančių spalvų, ar prie tekstilės? Kokia yra jūsų rekomendacija? Tai kilimą interjerą įprastai mes, interjero architektai, deriname prie vyraujančios tikrai stilistikos, nes kilimų yra įvairiausių raštų, yra įvairiausių formų, tai jei tai yra modernus interjeras, tai mes renkamės dažniausiai neutralių tonų kilimus. Jei interjere vyrauja kaip boho stilius ar modernesnis, tai mes deriname irgi spalvas ryškesnes, geometrinių formų. O jei žinoma neblėstanti klasika ar moderni klasika, tai raštai yra su rėmeliu aprėminti kilimai bei daugiau klasikinių vyraujančių raštų. O vis tik dažniausiai kokias klientai klaidas daro rengdamiesi kilimą? Tai dažniausios klaidos tikriausiai yra tos, kad neįvertina kilimo dydžio, nes tikrai didžiausia klaida yra prie didelės valgomojo, zonos arba prie didelės minkštos dalies padėti tik tais nedidelį kilimėlį. Tiesiog po kavos staliuku, nes tada labai proporcija būna neteisinga. Dar kokios klaidos dažniausiai daromos klientų patiem renkantis, tai yra, kad irgi nepriderina prie pačios stilistikos. Tai sakykime, jei interjeras kažkokių lengvų tonų, švelnių spalvų ir yra pasirinkamas, sakykime, su kažkokiais ryškiais gėlių raštais. Pasirinkamas kilimas. Žinoma, yra kaip tendencija irgi ryškių spalvų kilimų, bet tačiau renkantis su geometriniais ryškiais raštais reikia atkreipti dėmesį, kad visada turi vyrauti dar kažkur ta interjero detalė atsikartojanti ir sudaranti bendrą vaizdą.
ar tiesa, kad, tarkim, įsirinkus kilimą spalviškai, kaip pavyzdys mėlyna spalva, interjere turėtų būti bent trys daiktai, 3 tekstilės kažkokie tai gaminiai, kad išpildyti visumoje tą interjerą tos pačios spalvos? Tikrai taip, tai mes visada, kaip renkame kilimus ir jei tai naudojame ryškesnės spalvos, tai kaip ir Inga sakai, tikrai turi būti pagalvėlė panaudojama tokios pačios spalvos ar tonų, galbūt vaza, galbūt paveikslas irgi su kažkokiu, sakykime, jūrinė spalva. Tai tikrai tada sudaromas yra bendras vaizdas, išpildoma ir nors ir renkantis kilimą ryškesnių spalvų, kaip mes sakome, tai yra tarsi paveikslas ant grindų, bet žinoma, kažkokios dar, kad ir nedidelės akcentai ir detalės turi atsikartoti interjere. O jei norima jaukumo, kad kilimas apjungtų visą interjerą, tai aš visada rekomenduoju rinktis neutralių tonų, kaip čia, pavyzdžiui, turi mane pilką, tiesiog neutralų kilimą, tai jisai suteikia jaukumo, šiltumo interjere, bet visiškai tada labai gražiai susilieja su visų jūsų namų interjeru. Ar egzistuoja kažkokios optinės apgaulės, kaip pavyzdys didesnis kilimas, ant jo visa minkšta dalis, ar mažesnis, kas didina erdves, kas galbūt mažina erdves, tokie iš techninių, praktiškų patarimų mūsų sekėjams? Tai iš tų, sakykime, optinių gal apgaulių, tai tas ir būtų, kad kaip tik, kada didelis kilimas ir ant jo stovinti visa minkšta dalis, tai ir bus kaip erdvės padidinimas, lyg išplėti, nes jei naudojamas bus mažas kilimas ar kilimukas prie baldo, tai tikrai atrodys ta erdvė mažesnė ir tiesiog labai ta proporcija neteisinga bus. O tendencijos dabar šiais metais, kokios kilimų tendencijos? Man labai smalsu paklausti apie jų formas, nes kaip ir visos spalviškumai, tie visi raštai, kirpimai, jūs paminėjot, kad tai yra per tą 3D visokį, sakykime, rašto tą išreiškimą, bet pati ta forma, kiek to aktualu, ar vis dar lieka stačiakampio formos, kaip su ovalo forma, vis tik ta apskritimo ta forma yra labai įdomi ir neretai klientams kelia smalsumą. Mano kaip ir kambarys lyg toksai neypatingas, bet norėtųsi to apvalaus kilimo. Tai kaip čia? Tai tos naujausios tendencijos, tai jos pastebimos šiais metais, tai vyrauja, jei apie raštus kalbant, tai vyrauja labai daug geometrinių formų, nes interjeriai, pastebėsite, tai vyrauja griežtos formos, jau kaip ir floristiniai motyvai šiuo metu nėra madingi, tai geometrinės formos, trikampiai, linijos ar tai pusmėnulio forma dėl pačių raštų. Dėl kilimo formos, tai ar tai stačiakampis, ar ovalus, ar apskritimas, tai pačiai mes visada labai deriname prie interjero baldų išdėstymo. Jei tai yra griežtai išdėstymai ir laikomasi simetrijos, tai ir kilimas turėtų būti stačiakampis, kuris, kaip ir minėjau, jau pasikartosiu, turi pilnai būti po baldais. Bet jei mes baldus dėliojame laisviau, netaisyklingai, rombo forma ir taip toliau, tai gražu, kai ir apvalus kilimas tiesiog apjungia tą visą erdvę. Ačiū, manau, patarimų tikrai tiek man pačiai, tiek klausytojams bus apsčiai, o su Inga mes susitiksim ir kituose reportažuose, kur dalinsis savo patarimais ir patirtimi iš dizainerės architektės pusės. Ačiū. Ačiū tau, Inga.